Už Lietuvą! Oi, jau žino, vaikiuks už kuriai groti. Sargė, neskubėk. Arturėlį judėk, Arturėlį, Jėzus Marija judėk. Ger žmogus čia. Masyviai Ferguson čia. Rimtai? Jo. O tai tu bent žygį gebi langus nuvalyti. Atvarį su kamazinė priekaba, brink. Turėtų pieną karvės nebeduoti po tokių cirkų. Mauk, pės. Įžeidžio Štairio giminė. Žemaitiškas Fiskaras, teisingas. Oi, laukiam, Dakaristų laukiam. Labas rytas, sveikinamės iš Žemaitijos, iš Skiaučių ūkio, ką tik po pusryčių, taip pat buvo ten vakarienė, nes pas juos nakvojom, prieka buvo primygtinai, mums uždraudė miegoti, buvom pavaišinti tradiciniais, tautiniais, Telšių krašto patiekalais, svetingumas neapsakomas. Pirmą kartą svečiuojamės pas Skiaučius, bet toks jausmas, kad čia būtume gimę, augę, jie mums pasirodė tarsi broliai. Labai ačiū mamai, labai skaniai pavaišino. Dalė, čia jums sakau. Svetingą priėmimą norim kažkaip atsidėkoti, tiesiog prašėmės darbo kažkokio. Tai dabar, kadangi žinom, kad yra mišrus ūkis prie gyvulių, gal kažkokio darbo duos. Tai einam. Daivarai, norim mankštos, norim kažkokio darbo. Hebrytė, miela, ūkyje visada rasim darbo ir geriausia mankštytė. Atsikėlim kavus, atsigėrėm, o geriausia mankštytė kun. Varom prie gyvuliukų, nu, jie irgi nori ir valgyti visą kitą. Tai hebra, ten pajudėsam ir kun, nebegaištam laiką varom. Nu, kun vyrukai, kaip sakyti, mata, turam tokį transportėlį. John Deere. Ir turam dar vieną John Deere. Oi, jau žino, vaikiuks už kuriai groti. Čia iš vis ir dar geresnis John Deere. Tai katras su John Deere, katras su John Deere 2. Aš gal su John Deere 2, nes kažkaip... Žemaitiškas Fiskaras. Žemaitiškas Fiskaras, teisingas, universalus. Aš žinot, su kuo jis valgoms, kam jis naudojams? Nežinau, kažkaip gal galėti pravesti kažkokią instrukciją. Aišku, čia gali ir dešrės pasikepti, laužį visą kitą. O da mes šiaip Artūrai su Šarūnu, mes pavyzdžiui, jeigu kažkas panaudojam geriems dalykams, o geri dalykai yra tiesiog pašerti gyvuliukus. Pasiėmi tą normaliai, aišku, kokių neišbadyti karvytėm ir reikvo pašariukus pristumdyti. Tai turėtų pavalgyti. Aišku, čia viskas, pabandysiu aš. Prasitestuojam. O, vaikiuks, nemato, sirturiais ronkos. Darbo žmogus. Turėtų pieną karvės nebeduoti po tokių cirkų. Aš šiaip esi prijaučiantis Artūr gyvuliukams. Viskas tai pakilo, dabar jau 12 tonų duos tą karvę, dabar po tokių bučinių. Aš jie daugiau duosiu net pašarų, kad man davė butuką. Tau. A turi gyvulių, Artūr? Turėjom anksčiau jaunystėje, ten tėvai 4 karvės. Tai man kažkaip patinka tas šūdo kvapas, tas labai darbas precizinis su šake. Mėšt patinka ypatingai. Bet matau sąlygų gal šiandien nebus dėl laiko stokos, nes čia didelė eilė reikia man sumest, tai tiesiog gal fiziškai nepajėgsiu. Tu čia pusę dienos, tai tu ir lieki. Gerą, ar turi gerą tau darbą, laikykis. Gerai, iki. Nu, kuo mes Šarūnėlį? Einam, kaip sakyti. Su šaukštu prieš tangą nepašokinėti, reikia technikų. Reikia techniką, aš matau, tu esi technika, žmogus tau tik su technika. Kodėl tu savo kolegą nuskriaudė Artūrą? Nu ką, jau jis atpratęs. Ategu biškai pasportuoji. Šakiai mano kasdienybei. Šarūnai, lipam ant traktoriuką, parodysiu, ką užsikurti, ką pavažiuoti ir bandom. Kurk, drąsiai. O, pasileido. Nu, čia pašarų prieštumdės. Nu, tas į priekį, tas atgal. Nu ir pabandyk. Sargė, neskubėk. Žiūrėk, neužkliuk. Geriau lėčiau biškai važiuok. Ar neblogose, ką žiūriu? Kaip sakoma, nereikia mokyti tėvą vaikų daryti. Neblogose kas iš tikrųjų, Šarūn. Plemba, kaip ne pirmą kartą klausyk. Nu, su tokiu apie Lietuvą nepažiūrėsi, bet aplink ūkį tai tikrai. Klausyk, visai gerstas darbėlis, anėtos. Nu pagalvok, blemba. Malonoms, o tu, Artūrai, dirbam, Artūriuk, judam. Čia mum netrukdyk su traktoriu, blemba. Tur man darbo palik. Dabar hebra suprasit, kas ir John Deere'is. Čia jums, blemba. Dabar sustok, atleis. Artūrėlį judėk, Jėzus Marija judėk. Ger žmogus šiaip. Darbujas gerai iš tikrųjų. O mum kiek sunku su Šarūnu, kiek sunkia. Aš negaliu. Artūriuks gaus pasilėkti ūkį. Žiaurė ger žmogus.
O mums kiek sunkia šiandien. O, koks darbas sunkus. Kaip vertini mūsų darbą? Iš tikrųjų, vyrukai, ką galiu pasakyti? Puikiai. 10 balų. Šiaip geriausia varo Artūras. Mums su Šarūnu buvo žiauriai sunkiai. Jeigu fermoje darbai baigti, varom į garažą. Nuvarom. Kaip garažas be vyrų. Varom, viskas. Varom, hebreit. Nu gerą pasidarbavom, o kon. Šaunuoliai vyrai, gali patikėti gyvuliukus prižiūrėti jum. Man atrodo, kaip pasilikė tupinėlė. Pakelsam žemės ūkį. Oho, kiek technikos čia. Čia galinga technikų par. Kas čia daivarai? O, čia tai technika. Čia vaikiuk tokį senolį, kaip sakant, pagruobiau, nupirkau. Masyviai Ferguson čia. Rimtai? Jo, čia reikėtų dar tiksliai pažiūrėti 40 kažkelintų metų. Legenda. Čia dabar aišku neparuoštens yra to, kaip sakant, žinai, nieka, nu, bet kitą kartą, kai atvažiuosit, jau galėsim pakurti pralikcijų. Čia žiemos projektai mūsų. O tai kiek žiemų tęsiasi? Kiek žiemų, tai bus pirmoji tik žiemą. Nesenai nupirkau nuo rudenį. Čia esam garažių, kur per žiemą visą techniką miega, jau ką mes veikam per žiemą, remontuojam, pasiruošam kitam sezonui. Realiai darbymetis baigės, realiai ten kokį lapkričio mėnesį. Nu ir pradedam remontuoti techniką iki kalėdų, tada atostogos. Nu ir žiemai remontuojam, turim šiltą garažą, buržuikėlį pasikuram. Jo, viskas normaliai. Tai va. O tai jau šita paruošta technika pavasariui? Jo, šiaip žinokit, šitų, kuo mato tos du buldozerius, tai ta technika mirka atsikelkia ir paruošta kaip gaisrinė, kaip greitoji, kaip policija. Todėl, kad sniegas, brūkšt, ar 4 rytas, ar viskas veikti, važiuojam sniegą valom. Valom visai seniūnį. Nu, jau kokį 15 metų. Dabar, tarkim, jūs abudu, nu, tarkim, dabar prie technikos, ane? Abudu gebat vienodai tvarkyti. Nu, brolis inžinieris daugiau gal geb, žinai. Vairuoti abudu. Vyresnė brolį vis laik klausti. O tai tu bent žygi gebi langus nuvalyti. Va gerą valą, ant labai pedants jį labai gerai. Nuvalas, sutvarkas. Gerai išsivalo. Kūrą pripil. Paskui sėdam abudu į kabiną į varą. O tai kuris kulėt, ar abudu kulėt? Aš kolu daugiau. Aš kolu, brolis vež. Jo, buvau toks momentas, dabar jau biški kiti darbą buvom, tai darbuotojai tų dalyką daro. Jo. Brolis jau reguliuoja eismą. Netrūksta mėgsmų, mūsų ūkis, kadangi ir mišrus, didelį komandą dirba ir mišėm ūkį, žinot, ne vien grūdinėm ūkį, kad ir kažkiek laiko ir laisviau. Tai čia apolis metus turim ką veikti. Vairius darbą. O kai matėt fermai, kiek ir reikalų į ten darbs apalį parą, sniegus valomo gelbėjom visą seniūniją nuo... Sniego nėra ką gelbėti. Nu, sniego nėra nieko, gali ištirpdėti, sniegą atvažiavę. O tai, pavyzdžiui, dabar 8 valandą jūs viskas čia kuičiatės, vieni fermoje, kiti sandėlį, žodžiu, viskas. Taip. Kaip matėt, sandėlį kraunam grūdus, kažkas čia remontuojam, fermai ten veiks, tai realiai, kaip suprato, tuo tokie kaip ir 3 objektai. Tai yra reikalų, to prasme, turim veiklos. Matau, čia veiklos, kėgelė, žūtai. O rankytis nutaužytos nuo remonto. Tai pažiūrėk, šitas Atsigausios pažiūrėk. skirdusias, nuskirdusias visas. Sako, jeigu rankus nužytos, reiškia, nemoki remontuoti. Tavo problemos. Nu, tai čia mano problemos. Jo. Nes kai mokėte, žinai, kaip kur įkišti pirščių, kaip pasuk, kaip... Kad neįsitepti, ne? Jo, tai kartais reikia išsitepti specialiai įkišus kažką, žinai. Tai čia taip turi būti. Bet kas įdomiausia, Hebrytė, aš noriu jūsų paklausti. Kiek suprantu, jūs žiemas taip leidžiat? Šitą taip. Tas pats, kaip tavo čia projektas, tas pats ir mūsų su Šaro čia projektas. Žiemos toks. Supratau. Kita žiema bus kiti projektai. O bus tas lipdukas ant šito traktorių? Bus, pažiūrėk. Jeigu matot, tie, kur daugiausiai važiuoja, matot, Traktor Drivers of Lithuania, kur dabar yra agro žmonės, tai čia... Vežiojam, čia garbė vežti tą vėliavą. O čia grūdai būna sandėliuojami? Jo. Čia, kur jūs dabar matot, pavasaris, kas yra pavasaris, jau kokį kovo pabaiga, kovo vidurys, barstytuvai išvažiuoja, čia tuščia, jau viskas paruošta praktiškai krauti. Per sezoną čia suvažiuoja arba pilna grūdų. Kviečiai pilna, čia privarom. Pilna, Fūras atvažiuoja, kraunam, sveram. Kažkoks buvęs įvykis, langus išverstumai, tada daug neužpilė. Įvykis buvęs koks, brolis atvarė su kamazinė priekaba, brinkt. Į sieną? Toks įsimintinesnis. Ne į sieną. Kamazinį priekabą atvariau ir biški per daug skersą pastačiau dišlį. Per daug pastatė ar nemokėjai? Neįsiteisiau gerą. Norėjau išvėris, kuo mažiau ką kelti, reikėjo su manitų šalia kavus, biški paskersavo, blema, kėlės didelis keiks, priekaba visa? Skambint broli, sakau, kur esi broli, sakau, jau pripūlėm pirmą bunkerį, sakau, degiau mergalkės. Turų reikalų, kas yra, netrukdyk. Sakau, priekabą perdžiau, sako, garažė.
Kūro sugebėję. Bet niekad ten švelniai umgrūdo atsigulėt. Tai čia visko buvę, žinai, kaip sakyt, kaip visur, Kas kaip nedirba, tas nuotykiai. Jo, geriausiai. Tikras durnis prisipažįsta. Ką? Bet tik tikras durnis prisipažįsta. Tai dabar... Eik, Šarū. Sažiningas žmogus. Ne, čia telšiškiai, tai čia jau... Sažiningas žmogus, ne taip pasakyti. Bet čia seniai buvau, dabar jau nebeklystam, nebe. Esam čia tokį festelį turėjai kažkada, nu, kaip sakyt, tokį pasibuvimą kažkada senais laikais, nu, kaip kulies nubaigtuvės, nu, visko. Pabaigtuvėse, ne? Jo, o paskutinį priekabą įvažiavo, išvertėm, tada stalas važiavo čia. Prie tų pačių Taip, grūdų. mes čia užbaigėm ir čia sėdam. Senelė ūkininkavo, čia vis, ir mamas, ir tėtis gimtinis, senelė ūkininkavo, tėvuks ūkininkavo su mama. Mes ūkininkavo 3 kartą jau esam, tai čia jau ir... Dėl to jau viskas sakyti. Jau įdirbis daro savo. Iš kartos į kartą. Nu, mėly draugai, aišku, didelį garbė, kad jūs pas mumis į mūsų ūkį atvažiavote į Upyną, bet žinokit, atėjo laiks, nori ir Upynos bendruomenį su jumis susitikti. Tai viskas. Tai kviečiu ir varom į centrą. Varom pasivarom. Varom. Viskas suražys. Čia pas jūs policija važinėja kaime. O kad tik pravažiavo. O ką čia technika, ar tik neseniūnijos? Su Artūrui labai šmaikstus viską mato, čia viskas gerai. Iš tikrųjų labai smagu matyti vyrukus atvirtus į Upyną. Labai smagu, kad jūs kalba savo kalbą, tai aš kalbėsiu savo kalbą. Mes esam žemaičiai, esam upyniški, esam dujininką. Ir jeigu ko nesupratat, klauskite Žygiaus į Daivarą, kuntas Dona čia pasakė. Jūs išdavėt tą kelionę, važiuoti visą Lietuvą, aplankyti gerus žmonės. Tai labai smagiai, kad Lietuvos ūkininkų Dakaro brolė Artūrs ir Šarūns atvažiavo pas Upynos Dakaro brolį Žygį ir Daivarą. Labai smagiai, kad čia aplankėt, kad sukvietė tiek daug žmonių pasigerėti, pasižmonėti, pamatyti tokį techniką. Katros pas mūsų dar Upyno yra, bet jau be ratų, be tekinių, be nieko, bet ko gero po jūsų apsilankymą čia bus nauja mada. Reikės, matėm jūsų YouTube filmukus, matėm, kaip jūs traukat. Tokias technikas, tai manau, čia kažkur padarysim. Linkam jums gerą, užbaig savo kelionę. Žinau, kad kelionė dar laukia ilga, įpusėjot kažkiek tai jau tų kilometrų. Rimėlį, kur tu esi? Įdūkiam biškėlį. Vyrukam šiuo beitų Upynas lauką gerybių. Čia yra, kaip sakot, viskas nespauda, nerašom. Upynas laukų virti reikalą, su gera užkundelė. Jeigu jums apleistų jėgas, jeigu reikėtų biškėlį pasikaustyt kontrybis ir sveikatas, čia prisiminsit Upynas gerą šaiką. Tai va. Ačiū. Gerai. Čia, kaip matau, kaip jūs ten sakėt, užkondėliais, ko jūs ten įdėjot. Tai, žodžiu, mūsų irgi dovana tokia visiems vienoda, mūsų vėliava liemenė su mūsų logotipu Vilkaviškio krašto ūkininkų sąjunga. Taigi, norėčiau, kad kaip seniūnas bent savaitę panešiotumėt. Galimys iš karto. Galima, drąsiai. Apsidarykė. Būtinai turite susidėti. Stebam jumis ten Instagrame, viskas tvarko, varykit. Broliai už tą Lietuvą pusantrinių meistrą, ačiū už dovanas, aš jau dovanų, kad gavau nuo vaikiukų. Tai sėkmės laiminga pabaigti, o jeigu pritrūksit kokios detalės, sakau, 2 turų, pusiau su tekinės, pusiau be tekinių, ką nors nubraklinėsam, dadėsam, važiuokit toliau su Dievu. Sėkmės ir. Supratau, ačiū. Čia kaip pirmininkui bendruomenės. Reikės malint, remontų įvažiuodam. Gerai ir. Ne, prieš važiavimą remontavo daug. Čia mes jau Upynoj jaučiamės kaip namie. Džiaugiamės, Tai kad jūs jaustumėtės kaip vilkaviškietis, tai ir jūs savaitę panešiojate. jau namų darbų gavau, lampuškai. Tai galit užsidėti namie, bet... Kad... Neuždėkit. Gerai, tai aišku, kad čia... Padės, gerai. Nepatikės, ruonis, sako, važiuojant šitokiai tau pusantrinių. Meistra nepatikės, kad būtų atvažiavę į Upyną. Kaip vertinat? Aš tai gera, teigiama. Remu Ukrainą visas galas, kiek begaliu. O tai kodėl žmonės tai pikta komentuoja? Nežinau, kurie nei pikta, nei gal čia lauk kitų kažkokių rusų, ar dar kažkuo. Aš tai ne. O ko jūs laukiat? Aš Mūsų laukia. Aš laukiu, kad ukrainiečiai greičiau laimėtų tos rusus, uždubasinti ir čia nelystų. Ar palaiko? Taip. Gerai, dėkui. Ačiū jums. O Upynai, matėt, kas daros, kiek privažiavo žmonių į Upyną pasidžiaugti. Čia irgi rimti žmonės, kurie sukūrė šiemet prieš kalėdas traktorių kalėdinę eglutę paploti tiem 3 vyrukam. Jų buvo idėja, kad suvažiuotų iš visos Lietuvos rekordinis skaičius
traktorių ir padarė iš 58 traktorių kalėdinę eglutę, kurią tikrai visi matėt. Žodis jums. Iš tikrųjų dar ne mes vienų, jūsų tarp yra dar vienas jaunuolis Tautvydas, kuris tikrai prisidėjo, tai žemaičiai tikrai žemaičiam padeda. O mes irgi, kaip sakė Šarūnas su Artūru, paprasti žmonės, atstovaujame mėsininkus, augina mėsinės veislės ir jūsų Vilkaviškio krašto ūkininkų sąjungos pirmininkas irgi senas draugas. Tai iš tikrųjų, ką mes norim? Mes norim palinkėti, kad ta kelionė jums neprailgtų. Tas jausmas, kada pajausit, kad jau pas žmonas važiuojate, ateitų dar šį vakarą. O keli, ką gali žinot, visko gali būti. Pasirūpinom lauknešėlį nuo mūsų visų, kuriame rasit pirmos pagalbos rinkinėlį. Tiek jum, tiek traktoriui, tiek visam kraštui. Tai ačiū jums už tai, kad palaikėt mus patraukti žmonės. Tai visi mes tokie esame. Jėgas apleis jautinas dešrikių, patiems pasistiprinimui ir biokūrui. Super, Kebra. Ačiū labai. Ačiū, mus palaiko. Kad per vėlai išvažiavot, būtumėm eglutę priėmę, bet ką darysim? Kitais metais priimsim. Svečių ūkio vardu, visų susirinkusių čia vardu, iš tikrųjų norim jums padėkoti, kad jūs važiuojat aplink Lietuvą ir nepravažiavot pro šalį, užvažiavot, pakalbėjom, apkalbėjom, pasidžiaugiam, pasidalinom patirtimis, parodėt savo žmonėm ir mūsų žmonėm, su kuo važiuojat. Nu tai yra nuostabu. Jūs dovanojat visiems gerą emociją, gerą vaibą. Esat šaunuoliai, mes jumis palaikom, stebim, žiūrim, kaip ten like, subscribe, share. Esat, kaip ten sakai, influenceriai tikrai. Tai ir linkam jums pabaigti sėkmingai šitą nuostabią kelionę, nuostabią tą idėją, linkam jums visokiojopės sėkmės asmeninėse gyvenimuose. Nu, esat šaunuoliai, nu tai ką, jau pradėsim nuo dovanų, brolė, ne? Tai va, vienam, kad virukui. Čia, kaip sakant, yra viskas, ko jums gali prireikti ir vargiai, ir skausme, ir džiaugsme, ir rasit, kur panaudoti. Tikrai rasim. Čia yra dovana ir Dariukui. Čia dovana Dariui ir Agro žmonėms. Be jų irgi šitas projektas nebūtų taip gerai įsuktas. Čia yra toks dalyks, kur yra viskas viename. Ir peiliuks, ir atidarytaus, ir atvorka, ir raktam prisisiekti su Skiočių ūkio užrašu ir šūkis viską įveiksim kartu. Tad tiem vyrukam, manau, šis visraktis, šis pakabukas su įvairiom galimybėm pagelbės ne tik kelyje, bet ir grįžus į namus gyvenime, gamtoje ir būnant su šeimom ir su draugais. Vyrai, jums. Apie viską pagalvojau. Šarūnai. Paudovim rankas. Ir žinoma, Dariui ir Agro žmonėms. Ir mėlyje užbaigimui, vakar iššovėm šampaną, irgi buvo visokių komentarų, kad žemaičiai, pasitiko su šampanu ir gerų, ir blogų buvo minčių, bet manykim, kad viskas ten buvo gerai, nes šampans buvo nealkoholinis, išduos paslaptį, tai prie šampano labai visą laiką dera saldainiai. Atidarėm, sutiko mirus su šampanu, o išlydim su saldainiais su Lietuva, nes šie vyrai važiuoja apie Lietuvą ir tegu jie pasiekia tą išsvajotą pergalę. Paplokim šiem vyrukam, tegu valgo saldainius ir važiuoja per Lietuvą į pergalę. Ačiū, mėlyje, kad susirinkot, palaikot, pasipaveikslavot, tiem vyram prisakėt gražių komplimentų, komentarų. Tikrai nuoširdus ačiū visus, Pepinus vardu, kad jūs šiandien čia, kad ir oras ne visiškai saulėtas, bet atvarėt tų rimtų patriotų, kurie nebijo nieko ir jūs nepabūdė oro, susirinkot pasidžiaugti ir palydėti ir toliau šiem rūkam keliauti. Ačiū visiems, kad esat kartu ir palaikom tai žmonės iki galo. Ir visi kaip jie grįžę namus, turim varyti į Vilkaviškį. Į jų kiemą laukti su muzikom, su bajanais, akordionais ir su šokiais. Taip kaip vakaram pasitikom Skiočių. Tai lygiai vyrai, ačiū visiems. Sveiki! Laukiam, Dakaristų laukiam, oi laukiam, Dakaristų laukiam, oi laukiam, Dakaristų laukiam, kad jie atvažiavo, nepasididžiavo. Laukiam, Dakaristų laukiam, kad jie atvažiavo, nepasididžiavo. Nukun, sveiki, Arturėlį. Labas, Šarūnai. Sveiki. Į Žemaitijos žemę. Vyrukai. Arturiuks ir Šarūniuks. Man reikia nieko nelaukti, darbuotis.
Nu, iš tikrųjų, ką, Artūrai ir Šarūnai, sveikinam atvykus į Skiočių ūkį, į Žemaitiją, į Telšių rajoną, netoli Žemaitijos sostinės, kad jūs esate tokie užsispyrę, tikri dakaristai, tikri traktoristai, pergalingas šampanas šaunamas už jūs, biškai apvaistum, kad jums sektųsi, kad jūs įveiktumėt. Palauk, kad sektųsi, reikia dar. Tai taip, kad sektųsi pergalingas šampanas, kad visa lietuvėlė skambėtų nuo jūsų gausmo. Kas valtas raukšlėtiuosi? Dakaristą jūs pašvėnų šitą mūsų varškuolę. Kad jums vėlians laikytų, sankama nekaisai, greičių dėžėt laikyt. Gero kelio už jumis, kadangi motors užgesins. Iš sveikatos, sveikėt, reikia. Čia yra pergalink šampans, kai jum pavyktų įveikti visą Lietuvą ir pavyks, taip. Čia yra paskutiniai stotelė, rytoj suksim 1000 kilometrą. 1000? Taip. Tai čia dabar ir 9. Ne, tiesiog galbūt rytoj kažkur ir gausis. Supratau, nu tai čia didelė garbė čia. Į Žemaitiją atvažiuoti su 1000 ir gerai. Paskaičiavom, kad išeitų čia tas reikalas pas jūs. Supratau. Kiek vyrų pamatėm, Artūras sako, ar tik nebus blindo už šaiką. Sakau, ko gero tie patys rasbaininkai. Tie patys likę, tie pat špyga taukuota. Tai kompanijai, valio! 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 Ir vieną ilgą, kad jie jau čia mūsų kieme. Valio! Sumušam rankelėm. Už Lietuvą! Jau kas įvyko čia tarp mūsų, padarėm šitą visą blindo šokį, jau mes, manau, draugai, ne? Čia nekalbos nėra, O jūs, vyručiai, neperlinksmi? Ką? Ne. Nepadėjot mūsų plius anksčiau? Ne, su šalį, su buvį. Iš dušės eina. Čia mūsų žemė, mūsų gimtinė, čia mūsų duona ir kasdieninė. Čia va jūs, trys dalykai. Dar taip nebuvo matę, kad iš duščiaus eitų, kai išproval suoklį. Tik karas, bet yra. Jo. Nu ką, draugai, ačiū už tokį šiltą sutikimą, jūs nešalkit. Važiuokit namo, mes su Šarūnu einam į priekabą. Palauk, stop, Artūrai, Šarūnai. Galvos operaciją reikia Žemaitijo padaryti. Aš žinot, kur atvažiavot? Nu tai žinom. Pa Žemaičius. Kūn jūs galvojat mėgoso tokio gero, bet šalto priekabo, žymos laikė. Baikėt jūkus, varom, yra viskas paruošta, džekuzės, pirtis, karšta lova, priburžuikas. Kūgėlis ir ne tik. Varom, kebrytė, varom, viskas. Masį išjung. Broli, masį išjung masį, viskas. Gesink, Jona, gesink, nebark. Upina jėga! Yra labai didelis kažkur alyvos nuotekis. Mauk, pės! Įžeidžio Štairių giminė. Nu, pro kur bėga čia pro centrifugus, gali va šitą. Va čia gali. O. Kiek jūs čia visko turit, vyrai? Esmė technika jėga, kaip ir Kęstutis. Cacija vaikas. Nes jeigu ta mūsų barškuolė liks čia per naktį, tai čia bus reikalų. Cepaliukas prasisunkio, vadinasi yra. Lauk. Su žemaičiais gerti išmokom.